Nu ką, Unikaha yra pakilime, tikrai žaidžia gerą krepšinį ir ko gero daug kas susidėjo su tuo, kad kai kurie žaidėjai geriau yra, kaip sakant, įsijungę į sistemą, ypač Makalumą, sakysim, kuris tikrai gerai žaidžia. Ir paprasčiausiai kai kurie žaidėjai pagerino žaidimą, nežinau, Vačinskis tikrai yra geroj formoj, Makalumas yra tikrai geroj formoj, aišku, desideda Nedovičius palyginus su praeitom rungtynėm. Iškrenta Bruksas, sakysim, tikrai komanda, kuri yra pakilime ir kuri visus dažniausiai išmuša savo kietą gynybą ir ta prasme, kova dėl atšokusių kamolių. Taip, kad tokie būtų pagrindiniai akcentai. Unikaha dabar turi 4 pergalės per paskutinės 5 rungtynės. Ar čia yra tų individualių žaidėjų progresas ar kažkokios tai komandos detalės? Ne, aš galvoju, galbūt kažkiek tai ir susideda, aišku, viskas. Sakau, daug kas vis tiek priklauso nuo žaidėjo, Makalumas žaidžia geriau. Makalumas tikrai kažkiek tai pradėjo suprasti europinį krepšinį ir kur forsuoti ir kur ne. Ir tas tikrai žaidėjo pozicija į Europos ir Europai yra labai svarbi. Ir sakau, o iš kitos pusės jie ir toliau dominuoja kai kurios dalykus, kaip atšokia kamuoliai, dėl kurių mus baudė Malagoj ir ta prasme klaidų išprovokavimas visą laiką, kurie Plazos komandos pasižymėdavo gerą gynybą, taip kad tokia ir būtų, sakau, nedaryti klaidų būtų viena iš didesnių akcentų. Nedovičius nežaidė Malagoj, ką jis keičia žaidime, ar labai keisis kažkoks baigas? Žinai, su juo yra labai dideli pliusai ir dideli minusai, jisai gali patraukti, taip pat atlieka labai sunkių aibę metimų, galbūt kažką reikia išnaudoti gynyboje, kažkokias tai spragas su juo, bet vis dėlto, jeigu komanda ateina į paskutinės minutės su gana mažiau lygų rezultatų, jisai tikrai tas yra, kuris gali patemti. Mūsų darbas kaip ir būtų apsunkinti jam gyvenimą, mes žinom, jisai tų taškų primes. Elitinis puolimo žaidėjas Europoje, aš galvoju, yra taip, kad reikia tik tai apsunkinti situaciją, kad nukristų procentai, kad kuo daugiau mestų iš sudėtingų situacijų ir agresyviai žaisti prieš jį. Jeffo Brookso nebus, koks tai yra praradimas? Aš galvoju, kad tai yra praradimas jam. Reikia pripažinti, kad jisai mus tikrai nubaudė su atkovotais kamuoliais Malagoje, atkovojo kokius gal net 5 pirmoji pusė ir tikrai išmušė mušti iš vėžių, pririnko mūsų aukštiem baudų, su kuo mes turėjom problemas visas rungtynės Malagoje, taip kad sakau, tikrai svarbus rotacijos žaidėjams jiems. O kiek ta rotacija trumpėjo ir be Brukso, ar Muslė dar žaidė Malagoje, jo. Bus kam žaisti? Aš galvoju, kad bus ir šiaip manau, kad yra daugiau mažiau aišku, ką žaisti ketvirtoj pozicijoje ir prie ko jie stengiasi jį pritaikyti. Ir sakau, reikia reaguoti, kai kuriuos dalykus ir mes pakeisim nuo tų rungtynių, bet Svarbiausia nepadarytų pačių klaidų, kaip padarėm Belgrade, ypač kas dėl mūsų nusiteikimo, dėl atsidavimo, tikrai kur nebuvom tokie mes, sakysim, kaip buvom per tą 5 pergalių seriją ir reikia vis dėlto žaisti žymiai kiečiau, negu tai darėm Belgrade, ypač prieš tokią komandą, kuri tikrai akcentuoja kietą žaidimą kaip Malaga. Bet turbūt kalbant apie nusiteikimą, ta reakcija LKL rungtynėse turbūt tenkino, ar net, ar pozityvų ženklai kažkokie? Jo, vis tiek LKL rungtynėse sprendėm savus reikalus ir stengiamės integruoti Beno ir gerai, kad dabar yra tokios 2 savaitės, kur galima treniruotis po 3 kart savaitėj, tai tikrai jam tai čia yra pats didžiausias pliusas. Sakau, iš kitos pusės mes suprantam, kad tai yra mums labai svarbios rungtynės, mūsų fanai aišku, kad supranta ir stengsimės kartu iškovoti pergalę. Teoriškai gali būti, kad Žalgirį dublerius papildys Lamelo Bolas, ką jūs galvojate iš viso? Aš pirmos komandos treneris. Aš galiu paklausti dar vieną klausimą susijus su antra komanda. Rokas Jokubaitis Prienuose labai gerai suspurdėjo. Jo. Ką galite pasakyti apie šio žaidėjo? Nu, Rokas jisai tas, kuris ateina pas mūsų treniruotės kars nuo karto, kuris, sakysim, mėnesį laiko buvo su mumis per prieš sezoninius tuos visus turnyrus ir netgi žaidė čia su Chimkiai, su ko, man atrodo, labai patenkinti juo ir tikrai džiaugiamės ir tikrai tai yra vienas iš tų žmonių, kurie dublerių sistemoje mes, į kurį žiūrim, tikrai labai iš arti ir džiaugiamės jo progresu, o vaikas tikrai nori žaisti, stengiasi ir turi tikrai didelės galimybės būti gerų žaidėjų, mes galvojame.